Žiūri, ko vaikinas skundėsi. Jeigu sėklydės, tai sėklydės žiūri stovint ir atsigūlus. Nes yra tam tikrų lygų, vienos išvėstos, reiškia barikocelė, taip vadinama, dar visokių. Sėklydės, na nu, ir, ir viskas. Paechoskopuoju, pat čiūpiam. Sėklydės gerai čiūpiamas. Paechoskopuoju. Jeigu reikia, pasidarom ir kokį magnetinį rezonansą. Pagal reikalą. Bet, bet daug informacijos duoda ultragarsas. Gerai matosi. Jeigu vaikinas ateina su prostatos problemu, tai yra trys dalykai, kurie privalomi besąlygiškai. Tai prostatos tas PSAT vadinimas, prostatos specifinis antigenas, kuris rodo vėžį padarom. Paleikos kopuojam ir su pirštu pažiūrim. Vyrai dažnai a, sako, nenoriu, kad su pirštu pažiūrėtum. Bet pasaulyje neišrastas dar toks aparatas, kuris būtų jautresnis už pirštą ir duotų tiek daug informacijos. Va. Tai vai, per išeinamangą pažiūrim pirštą. Su pirštu. Tai aš nenoriu. Sakau daug informacijos, to reikėtų pasižiūrėti ir aš vis tik prikalbinu vaikinus, kai kuriuos, visi kiti, su kitais jokių problemų nėra. Nes moteriškės tik per, per mąkštį visą vis, vis, ir, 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 ir eina ir nedaro istorijos šiandien. Tai va. Tai o, o dabar nu, jingstus, echoskopuojam, nu, aš kalbu apie savo sistemą. Jingstus paechoskopuojam. Nu, Nu, tai vat, tokie tyrimai, žiūrint kas. Bet, bet aš nekalbu ne, ne apie magnetinį rezonansą, apie kompiutinę entomografiją, visokie laboratoriniai tyrimai. Nu, čia čia jau, jau, žinai, smulkiname. Jo, bet, bet susiorientavimui tai tokie, bent echoskopija visada. Kas bebūtų. Seklydės, prostata, šlapimo puslė, apie šlapimo puslę dar nekalbėjome šlapimo puslėje, inkstai, nu ir visa šis, šita sistema. Echoskopija yra vienas iš pagrindinių tyrimo metodų ir gana geras ir tikslus. Ir svarbiausia, kad jis nekenkia, nerengenas. Nes kompiutinė tomografija tai labai daug spindulių gauna organizmą. Ir ant kontrastus reikia leisti, reiškia, kontrastinės medžiagas į, į vieną, kurį yra toksiška palyginus ir gali pakengtinkstams. Nu, tai, o, o tada darom, jeigu reikia. Jeigu reikia, tai nieko nepadarysi. Bet, bet čia pasavėtai orientacijai m, turim at, viską iš tokių. Iš šlapimo srovę čia matuojam kas reikia susigaudyti, kad galima būtų, jeigu jau nepavyksta įsiaiškinti, tada jau siunčiam į sudėtingesnį apstyrimą.